Bahur su merga suguli lovą ir čia vyksta meilės aktas. Tai čia po 5 minučių gulia būdu, cigarą rūka, žinai. Tas bahurs toks atsisuki merga. Tai ką būčiau žinojęs, kad tu cilka, net nebūčiau rūrinęs tavęs. Merga tokia irgi taip cigarą užtrauk. Jeigu būčiau žinojus, kad tu toks durns ir rūrinsi mane per triusikus, tai net nebūčiau davus tau. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.